Lapė gudragalvė. Vieną šaltą žiemos dieną važiavo per mišką ūkininkas ir rogėse vežėsi pilną maišą žuvų. Važiuoja žmogus, o iš paskos išalkusi laputė bėga. Toks gardus kvapas tvokštelėjo į nosį. Taip ji panoro žuvies pasmaguriauti, kad net seilė nutyso. Bėga ir galvoja, kaip tų žuvų paragauti. Ir sugalvojo. Užbėgo lapė žmogui už akių. Atsigulė skersai kelio, uodegą atmetė, kojas ištiesė, akis užmerkė, negyva ir tiek. Privažiavo ūkininkas, pažiūrėjo gulinčią lapę ir sako, nors nepadėjau, bet radau. Bus puiki man kailinė kepurė. Pagrėbė lapę už uodegos, įsimetė į roges ir važiuoja toliau. Neilgai gulėjo laputė, to jau praplėšė maišą, žuvelę po žuvelės, visas išmetė ant kelio, o paskui ir pati, žmogui nematant iš rogių iššoko. Susirinko žuvis ir nusinešusi paslėpė tankumynę. Kol žmogus apsižiūrėjo, lapės ir pėdos atšalo, o laputė atsitūpusi po egle skaniai sau ėdė. Tik kur buvęs, kur nebuvęs, vilkas jau čia. Stovi priešais ją nuo bado, labai sulysęs, net šonai įkritę. Sveika laputė kumutė, ką ar ji? Žuvelė, atsakė lapė. Kumutė, duokit man paragauti. Aš taip išalkęs, kad vos kojas pavelku. Supykusi, numetė vilkui kelias menkas žuveles. Duok daugiau, prašo vilkas. Tavo žuvelės labai skanios. Kur aš gausiu daugiau? Atsikalbinėjo lapė. Eik, meldžiamas ir prisižvejok. Man irgi nelengva jas buvo susigaudyti. Kaip aš eisiu, kad nemoku, skundžiasi vilkas. Einam, pamokysi mane žvejoti. Einam, man negaila, sutiko lapė ir nusivedė vilką prie ežero, kur jodavo žvejų iškirstos eketės. Kur nori žuvies gaudyti, kišk uodegą į eketę. Įkišęs laikyk tol, kol žuvis į uodegą sukibs. Tik neskubėk, nes pačias didžiausias išsibaidysi. Vilkas įkišo uodegą eketėn ir laiko, bijodamas net pajudėti. Padangėje mėnulis kaip blynas šviečia, o šaltis spaudžia net tvoros pyšką. Taip ir tupėk ramiai, sako laputė, o aš bėgsiu truputį pailsėti. Ir nukūrė rudoji į tankumyną žuvį baigti valgyti. Ilgai tupėjo vilkas prie eketės. Visą naktį nepasitraukė, uodega jo ir įšalo. Pabandė atsistoti. Kur to? Oho, kiek žuvų, nudžiugo vilkas pajutęs, jog uodega stipriai laiko. Oho, nustebęs sušuko, pabandęs ir jėga išlupti uodegą, tačiau negalėjo. Susilenkė vilkas, įsirėžė, įtempė uodegą iš visų jėgų, bet tas nieko nepadėjo. Nusigando pilkas, ėmė šokinėti ir daužytis, tačiau ledas nė krust. Iš ryto ėjo moteris į ežerą vandens ir pamatė vilką. Pamačiusios ėmė šaukti, vilkas, vilkas, muškit jį. Greitai subėgo visas kaimas vilkui kailį karštį. Moteris su šluotomis, vyrai su spraigais, piemenys su botagais. Mato vilkas, kad viskas gali baigtis blogai ir ėmė šokinėti, kiek tik jėgos beturėdamas. Šoko, palikęs eketėj, negalvodamas apie žuvis ir vakarienę. Bėga ir iš apmaudo staugia. Na palauk, plastūnė apgavikė lapę, pateksi į mano nagus, pamokysiu tave,
O lapė prie eglės, tupėdama iš vilko žvejybos, ilgai juokėsi. Ir nuo to laiko pilkas vilkas nevengė su lapė draugauti.